Sveiki, aš esu Gintaras Jekelis ir tikiuosi, kad jūs tikrai žinote labai gražią Ievos Narkutės dainą Raudoni vakarai. Mano saujų jūs gerbytės. Bet šį kartą norėjau jums pasiūlyti pasimokyti intro šios dienos, kuris tikrai yra labai gražus, labai gitariškas ir nors jis iš tiesų atliekamas su pianinu, bet lygiai taip pat gražiai skamba ir su gitara. Jeigu norite išmokti grot gitarą ar patobulinti savo turimas žinias, nuoroda pačia. Šitą dainą jūs galite rasti video mano kanale, pasižiūrėti ir pasimokyti. Kaip ir dainoj, intro susideda iš tų pačių keturių akordų. D, A ir E. Iš tiesų, kaip žinote, šitą dainą grojama truputį aukščiau, prispaudus kapo pirmam skirsnėje. Tai jeigu jūs norėsite groti kartu su Ieva Narkute, klausydami jos YouTube, sakysim, versiją, turėsite prispausti kapo ir viskas jums per vieną skirsnį pasitrauks. Kadangi ne visi kartais turi kapo po ranka, stygų prispaudėjus, tai mes pagrosime atviromis stygomis ir grosim BM akordą vietoj jos naudojant kapo CM akordą. Solo gana paprastas. Turint akordą, grojant šitą intro yra pakankamai nesudėtinga, kadangi prispaudus akordą mes jau turim visas reikiamas natas, visus reikiamus garsus. Šiuo atveju užgaunu trečią stygą ketvertuką ir pirmą stygą. Su kairia ranka nieko neturiu daryti. Bet kad užpildyt visą erdvę, aš užgaudamas fa dies natą pirmą stygą, dar perbrauksiu per visas stygas. Tą patį darau su D akordu. Ir čia galite atkreipdėmėsi. Kada grojom D akordą, iš pradžių groju ketvertuką. Ir tada turiu pakankamai nepatogų ir greitą šuolį į D akordą. Sunkesnė vieta techniškai kairiai rankai. Aš galiu truputį ir kitaip spręsti. Jeigu jūs jau įpratote groti bare, tai D akordą aš galiu imti ne trim pirštais, bet pirmų pirštų prispausti pirmą ir trečią stygą. Aš jau prisispaudžiu ir antrą. Ir antrų pirštų prispausti antrą stygą. Šitokį imti D akordą. Tada man reikės tik tai pakelti trečią, ketvirtą pirštą ir nuleisti žemyn. Galbūt tai jums bus lengviau negu daryti šuolį. Man praktiškai nors šuolis ir nelabai patogus, bet yra lengviau jį daryti. Tai vat kaip daryti su bare. Šiek tiek vargsta pirmas pirštas, laikydamas ilgai barą tiek BM akordę, tiek B akordę. Ir kaip matysite, paskui A akordą mums taip pat reiks naudoti barai. Taigi pasirinkite, kaip jums patogiau. Irgi turėdamas B akordą, užgaunu trečią ir pirmą stygą. Nieko keisti ir į rankų nereikia. Ta patys yra jų bare. Dabar tokia techniškesnė vieta grojant A akordą. Mums reikės
visų keturių pirštų, išlaikyti poziciją ir barą. Taigi užgauju dar laikydamas D akordą dvietuką, lenatą ant trečios stygos. Guldau pirštą, braukiu per visas stygas. Pirmą stygą užgauju garsiau. Ir su ketvirtu pirštu antrą stygą. Tai kartuosi tris kartus. Ir kadangi kartuosi tris kartus, tai nereikia groti visus kartus vienodai. Bet padaryti emocinę bangą. Šiek tiek pagreitėję. Ir gale šiek tiek nuleidžiam ir sulėtinam tempą. Šitą vietą vėlgi pareikalau šiek tiek technikos, laikyti barą, dirbti ypač ketvirtų pirštų, kuris ne visą laiką klauso. Ir baigiam akordu E, prispaudė pirmą stygą dar antram skirsnį. Pagrindinis darbas grojant E akordą. Ketvirtam pirštui ant pirmos stygos, perdedam ant antros tretuką, pakeliam laisvą ir vėl prispaudžiam. Taigi, D, A. Keturi akordai labai gražiai apgroti ir turim intro šitai dainai. Pagrojo paskutinį akordą E. Galim užgauti dar dvi natas, kad jis to daina. Ir grojame jau kosaujus gėbytės. Perinam į akompanimentą dainos, grodami akordus. Tikiuosi, kad jums patiks praleisti gražiai laiką, mokydamiesi šitą intro ir iš vis grodami šitą dainą.